Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra taro kortų prognozė su Lenormand kortų pagalba. Lenormand kortos duos klausimus, o taro kortos atsakys. Galbūt ne visiems Lenormand klausimai bus aktualūs, tačiau tikiuosi, kad bent koks klausimėlis jums bus svarbus ir aktualus ir jūs surasite savo atsakymus. Taip pat dėkoju visiems kanalo svečiams, ačiū, kad jūs žiūrite, ačiū, kad gražiai rašote, komentuojate, dedate patiktukus, ačiū, kad esate su manimi, ačiū, kad rašote savo idėjas, norus, pasakote, kokių kortų skaitymų norėtumėte, kokia tema. Taip pat, kas nori užsiprenumeruoti mano YouTube kanalą, tai prenumeruokite, tam reikalingas tik elektroninis paštas. Tada jūs turėsite galimybę ne tik žiūrėti ir būti svečiu, tačiau ir komentuoti, bei jeigu paspausite skambutį, jūs visada matysite, kada įkeltas video, nes jūs gausite pranešimą. Tai dabar maišau Lenormand kortas ir žiūriu, kokį klausimą jos dabar užduos. Klausimas apie ištikimybę arba neištikimybę. Jeigu jums svarbu, tai pažiūrėsime, užmanykite savo kokį nors partnerį, esamą, buvusį, svarbu. Ir pažiūrėsim, ar tas žmogus jums yra ištikimas. Ar jisai atsidavęs jums, ar jisai prieraišus, ar jūs galite juo pasitikėti. Ar žmogus yra ištikimas jums. Taip. Nes šeimos korta, šeima, vertybės, hierarchija ir jisai tame mato prasme. Jūsų užmanytas žmogus šiuo metu yra ištikimas savo šeimai. Jeigu jūs su juo turite šeimą, planuojate šeimą, judantę link tos krypties. Jeigu jūs neturite nei planų, nei šeimininių santykių, tai jis gali būti atsidavęs, pavyzdžiui, ne savo asmeniniai šeimai, tačiau savo tėvų šeimai. Galbūt jis labai prisirišęs prie savo tėvų, senelių, brolių, sesių. Gali būti ir taip. Bet kol kas rodo, kad žmogus tiesiog yra su šeimininėm vertybėm ir jeigu jūs gyvenat kartu, esat partneriai, tai šiuo metu žmogus neplanuoja daryti jokių kiaulysčių, būti neištikimų. Žiūrėsiu dar daugiau aplinkybių, o gal kas nors žmogų gundo, gal yra kažkoks pavojus. Pažiūrėkim, ar yra aplink kažkokio tai pavojaus. Žmonės, šventės, gražios aplinkybės, kas nematoma. Romantiškas riteris. Šitas žmogus yra pakankamai romantiškas, bet šita korta nerodo, su kuo jisai romantiškas. Tikėkime, kad jisai romantiškas yra su jumis ir puoselėja jum romantiškus jausmus. Tik galima tik tiek išvelgti, kad jeigu jūsų santykiai dabar, sakykime, yra labai blogi, tai gali būti, kad jisai ilgisi romantiškų santykių, gražaus bendravimo, gražaus romantiško laiko praleidimo, tai tada, suprantate, gali jį tada sugundyti ir kažkokia tai šventinė atmosfera, kur jisai gerai jaučiasi. Tai va, žiūrėkit, kokie jūsų santykiai. Štai ir jisai, toliau kas. Toliau žiūrėkite kortą, kuri iš vis rodo padorumą, dorovę, atsakingumą, tradicijas. Vėlgi, šeima ir tokio, iš vis, čia korta, kur šventika rodo. Kad žmogus dorovės normų tikrai paiso. Aišku, ir jums reikia žinoti, ir jums toks kalavijas
duoda tokį aišku protą, kad taip, aš žinau, šitas žmogus atsidavęs. Čia išorėje krenta kažkokia tai moteris. Galbūt tas žmogus praeityje turėjo damą, tai yra jo buvusioji, bet tai tiesiog jinai ir yra buvusioji ir viskas. Ir viskas, tai galbūt jo buvusi šeima, gal jisai net turi su kokia nors kita partnerė, iš anksčiau net vaikų turėjo šeimą, bet tai yra tiesiog jau buvusioji, viskas. Jisai gal ten moka kokius alimentus, išmokas, palaiko, bet tik tiek, jeigu tokia situacija yra pas jūs. Toliau, likimo ratas, jisai yra visoks, bet šiaip jisai yra sėkmingas. Mainai. Likimo ratas jums palankus, jūsų pora yra palankus, jeigu yra abipusiai mainai. Jisai tenkina jūsų poreikius, stengiasi dėl jūsų, jūs tenkinat jo poreikius ir stengiatės dėl jo. Kitaip tariant, kol abu vienas kitą papildysite, maitinsite tuom, ko kitas nori, ko jam trūksta, tai tol jūs būsite puiki pora ir jisai bus jums ištikimas. Ir toliau yra žvaigždės korta, kuri duoda vilčių, kad jis toks išliks prie tų visų aplinkybių, kurias kortos jums papasakojo. Jeigu jūs aišku dabar kokiam skirybų procese, nu tai čia ne jūsų tada istorija ir galbūt tas klausimas jums, nereikia klausyti, suprantat, jeigu jūs ten kartu jau susipykę, negyvenat pusę metų, nereikia klausti apie jo ištikimybę. Bet, aš tikiuosi, kad mano auditorija yra adekvati ir žino, kada kokį klausimą, kokiai situacijai pritaikyti. Žiūrim kitą klausimą. Antras klausimas, kokį Lenormand kortas parodys antrąjį klausimą. Koks antrasis klausimas? Antrasis klausimas. Kažkoks tai. Pirmiausia, tai yra vyras. Šitoje kortoje 30-ta lelijos korta, jinai atstovauja vyriškį, kuris priklauso oro stichijai. Taip pat žmogus, atrodantis šviesiai, baltai apsirengęs. Tai gali būti medikas, gydytojas. Taip pat tai gali būti žmogus, kuris yra toks, žinot, daug pasiekęs, aukšto rango, luomo, kažkoks tai valdininkas. Aš jums pasakoju, kodėl, kad jūs jau kažkokią asociaciją susietumėt su savo gyvenimu ir su kažkokiu tai svarbia sfera ir situacija. Todėl aš kad galvoju, kad dabar aš tiesiog paklausiu apie žmogų. Pavyzdžiui, tai gali būti medikas, tai gali būti koks nors, sakykime, advokatas, notaras, teisėjas, dar kažkoks tai valdininkas. Jeigu jums yra svarbus kažkoks tai atsakymas, kaip jums baigsis kokia nors istorija arba kokia bus situacija susijusi su kokia nors valdiška įstaiga ir konkrečiu valdininku, at jeigu jums aktualu šiandien yra tokia situacija, tai užmanykit tokį vyrą valdininką ir savo tą situaciją ir dabar pažiūrėsim taro kortomis atsakymą. Galite klausti, galbūt, ar jisai tinkamas gydytojas, ar čia man operacija praeis gerai, ar ten koks nors advokatas, ar jis tinkamas, ar jūs atstovaus gerai, ar ten dar koks nors žmogus, su kuriuo jūs kontaktuojate, gal koks pardavimų agentas, dar kažkas. Na va, užmanykit tokį žmogų. O gal tai automobilio meistras, o gal kompiuterio meistras, gal dar kažkoks tai va, žmogus, specialistas ir jo veikla, sunki jo veikla ir jisai, žinot, bus įvarytas į kažkokią tokią labai sunkią situaciją, kur jam bus labai sunku rasti išeitį.
Kortos dar nerodo, kad jisai tos išeities neras, bet jam bus taip sunku, kad jam bus minčių, kad visą šitą mesti arba neapsiimti, arba nepabaigti, arba nepadaryti, arba nu, kažkas tai tokio. Nes labai sunkios kortos, daug reikalų, daug darbų. Ir žiūrėkime, ar jis tos darbus su tais darbais, su ta užduotimi, ta situacija susitvarkys ir ar jisai patenkins jūsų lūkesčius ir norus. Kol kas matau apie 50% galimybės, kad jisai, suprantant, ir jums palankus, ir jums padės, ir jums paaiškins, kas nematoma, ne nulis. Bet 50% yra paslėpta, todėl aš sakyčiau, kad šitoj situacijai, šito žmogumi arba ta valdiška įstaiga negalite pasitikėti arba būti tikri, kad jie ta žmogus arba ta įstaiga padarys viską 100% už jūs. Ne. Šita įstaiga padarys tik tai 50% savo, tiek, kiek gali. Nes šia pradžiai rodo, ne viską gali. Ne visos aplinkybės žinomos, ne viskas jų galioje. Taip, toliau. Vyriškis rodo, ašgi sakau, vyriškis. Va, imperatorius krenta. Kažkoks įtakingas vyriškis. Nors jis įtakingas, bet jisai 50% tik galės jums padėti išpildyti jūsų to noro. Toliau, viltis tokia, kad reikės kažko sulaukti. Kažkokio laiško, leidimo, sprendimo, žodžiu, laukti. Laukti, ar tai kokių prekių, siuntinio, kažko. Dabar jūs. Jūs nebūsite tuo visų rezultatų patenkinti. Jūs labiau koncentruositės į tą 50%, kur nepavyksta. Jums sunku bus pasidžiaugti tuo, kas pavyksta. Taip, ir vėl likimo ratas, kaip ir man variantai, likimo ratas pasisuks gera linkme. Vadinasi, jeigu ta įstaiga arba ta žmogus sakys, neskubėkit, pakentėkit, situacija neaiški. Aš įtariu, kad laukti reikės mėnesį, nes čia mėnulio korta krenta. Gali tekti palaukti, pakentėti mėnesį, pakentėkit, nes po to čia krenta likimo ratas pasisuks viskas į gerą. Viltis ir baimės, ateis eurika toks sprendimas ir kuom viskas baigsis, ir viskas baigsis fantastiškai. Tai va, jums iš anksto patarimas dėl šito klausimo, turėkit kantrybės. Jeigu tas vyriškis sako, kad reikia palaukti apie mėnesį laiko, tai laukit, nepulkit va į šitą depresiją, kad viskas prarasta, viskas blogai, vai, kokia šauka ir taip to, ne. Išlaukit, ateis tas sėkmingas momentas. Jisai teisingai sakys, išlaukim gero momento, išlaukim tinkamo momento, sulaukim kažko, ko trūksta. Pasiseks, rezultatas bus labai geras. Nepanikuokit. Situacija, kaip likimas pasisuks, netikėtai kažkas pasisuks, pasikeis į gerą pusę ir tada ta žmogus ar ta įstaiga galės išspręsti viską po puikiausiai. Nors iš pradžių atrodys taip ir liūdnoka. Dar vienas klausimėlis, koks būtų aktualus dar vienas klausimas. Taip, dabar su kuo galite sukonfliktuoti? Ko reikia pasisaugoti? Kas gali jūs įtraukti į konfliktą? Galbūt klausimas nelabai malonus, bet jį formuluokim taip. Jeigu jūs žinosit, į kokį konfliktą jūs galite įsivelti, tai galimai jūs jo išvengsite. Tai va, kas gali jūs įtraukti į konfliktą? Kokie žmonės arba kokia situacija gali jūs įtraukti į konfliktą? Ko jums reiktų pasisaugoti, kad neatsidurti tame konflikto įkarštyje? Kas gali jūs įtraukti į konfliktą? Bendramoksliai, bendradarbiai, mokiniai, meistrai. Jeigu jūs, pavyzdžiui, dirbate kokioj nors ugdymo įstaigoj, vaikai, mokiniai, mokinių tėvai, bendradarbiai, kolegos, vadovai. Taip pat su meistrais, čia gali būti, pavyzdžiui, namų interjero remontas. Meistrai komanda, meistriškumas komanda darbai. Netlikti darbai, kažkokie va tokie, taip pat automobilio, pavyzdžiui, remonto meistrai gali blogai suremontuoti, gali namą ten dekoruoti blogai, ten padaryti kažką. Einam toliau. Aha,
rodo automobilį. Kažkas susiję, konfliktas gali kilti su žmonėmis, su kuriais judėsit, keliausit, važiuosit, su meistrais, kurie automobilį taiso, kurie parduoda, perka. Čia kažkas su važiavimu, su kelionės bilietais, su ekskursija, su kokia nors kelionių agentūra. Va, su tomis sferomis būkit atidus labai. Netikėkit ten garbės žodžiu, viską pertikrinkit, būkit atidus, kad paskui nereiktų konfliktuoti. Konfliktuoti, aišku, dėl negerai, nekokybiškai atliktų darbų, iš anksto be reikalo sumokėtų pinigų ir taip toliau. Žiūrim kitas aplinkybės dar. Nu, vėl važiavimas, judėjimas, tas, kas sukasi. Gal jūs, pavyzdžiui, ne automobilio, kažkas, kas ratas, kas sukasi. Nu, gal dabar kas dar aktualu? Žoliapjovės meistras, aš nežinau, kas dabar dar. Kokios skalbimo mašinos, kas sukasi. Kokie nors dar prietaisų, remontai, prietaisai, važiavimai, dviratis, paspirtukas. A, viskas, kas susijęs su judėjimu, važiavimu. Bet to, aišku, jeigu jūs važiuosite ir mėgstate važiuoti, naudojatės viešuoju transportu. Tai pačiam viešajam transporte gali būti irgi kažkoks ten, suprantate, tarp keleivių irgi toks vat, samišis, konfliktas, apsižodžiavimas. Taip, dabar toliau. Kažkas, va žinot, iš ko kils konfliktas? Kažkas mėgins, arba jūs, arba jums kažkas mėgins tokį, žinot, kaip moralą skaityti, kaip pamokslą, kaip mažam vaikui pamokslą skaityti. Bet gali čia netgi tiesiogiai kortą sužaisti, kad, pavyzdžiui, mokykloje kažkoks tai pedagogas jūsų vaikui ten kažką neteisingai irgi gali pagrumuoti pirštų, kažką tai tokio nubausti ar kažką. Gal ir dėl to, suprantat, konfliktinė situacija susidaryti. Gal jūs vyksit, važiuosit, skubėsit į ugdymo įstaigą, sakyti, kas čia su mano vaiku, čia neteisybė, čia kažką, nes čia mokymai, apmokymai, jau dvi švietimo įstaigos kortos krenta. Va čia, sekimas situacijos, apsižodžiavimas, čaižumas. Nu va, aišku, būsit įsižeidę, negražių kažkokių tai žodžių, įžeidžių vienus kitam pasakysite, kažkokias dar senas nuoskaudos ten išliesite ir taip toliau. Ne jūs sakysite, ne jūs pirmi pradėsite tą konfliktą. Kodėl aš tai matau? Todėl, kad aš matau pozicijas kortų ir matau, kad žinia angelo trimitas ateis iš kažkur. Iš, jūs sujudins kažkokia žinia, skambutis, pranešimas, informacija, raštas, bet jūs jausitės, kad jūs esat teisūs. Jūs sujudins. Taip, taip pat čia tokia, kaip žinot, tokia teisminė korta, čia tokia moralo korta, toks atrodo, lyg jūs kokiam teisme mėgintų nuteisti, nors tai ne teismas. Toliau, neaiškumai, tam tikri nerimas, emocinė būsena nedestabili. Aišku, kom viskas baigsis, tai nu, jūs liūdėsit ir šita situacija jums paliks kartėlį. Net nesvarbu, kad ne jūs kalti, ne jūs pirmi pradėsit, ne jūs įsivelsit į tos konfliktus, bet va toks kartėlis jums liks, toks nemalonus kartėlis liks. Tai va, tokia gali būti situacija, todėl jeigu būsit tokiai situacijai pasiruošę, būsit labiau taip psichologiškai nusiteikę ir, žinot, taip išgyvensite lengviau tokį periodą nemalonų. Na ir dar vieną paskutinę imu kortą ir žiūriu kokį dar klausimą. Paklauskim, oi, sunkumai, kokie bus, kokioj kryžkeliai atsidursite, kokį sunkumą arba kokį išbandymą teks patirti, kokį išbandymą likimas jums atsiūs. Pažiūrėkim, o gal kris geros kortos ir nieko čia baisaus tokio nebus.
Žinot, jums reikės kažką palikti, išeiti, pakeisti, nors jūs to nenorėsite. Ir tai bus kaip išbandymas, tai bus susijęs su kažkokiu tai vyriškiu. Tai gali būti oro stichijos žmogus, tai gali būti žmogus gimęs pavasarį, tai gali būti jūsų buvusysis. Gal jūs šiandien jo negalit paleisti, negalit pamiršti, bet tai bus kaip likimo išbandymas, kad jis vis tiek išėjo arba išeis, arba jis jau išeina, arba jūs, suprantat, tai bus likimo išbandymas, kad vis tiek su tuo žmogumi, nesvarbu, kiek resursų įdėjote, jums reikės nutraukti saitus. Tai bus nelengva, nes tai emocija, tai prisirišimas, tai sunkumas, tai meilė, tai noras su tuo žmogumi. Būti. O čia nematomoj zonoj krenta vyras ir moteris, su kuriais jūs norite statyti barjerą. Ir ten dar nesuderinama. Jums tai nesuderinama bus. Galbūt tai tikrai yra kažkoks tai vyriškis arba net jūsų buvusysis, kuris jau turi kitą damą. Kur jis jau kūrė kažkokį tai gyvenimą, o jūs niekaip jo negalite paleisti, jūs galbūt jo tebelaukite. Jūs jo laukite, va tik iš šiol ir anksčiau, laukite kaip šanso, kad gal jis dar pasirodys, kad gal dar pavyks atkurti santykius, kad gal dar kartą viskas iš naujo. Nu, žiūrėkit, jeigu jūs kartu turite vaiką, jeigu turite, tai jis išliks vaikui kaip geras tėvas, jisai lankys vaiką ir viskas bus tvarkoj. Bet jisai jums jau nebebus kaip partneris. Kitas dalykas, jeigu jūs vaikų neturit, tai čia žiūrėkit, jūsų kelyje tada pasitaikys dar geresnis partneris, negu tas, kurio jūs negalite paleisti, kur jūs kryžkeliai stovėt ir nei pirmin, nei atgal tokiam sunkiam periode. Bet jūs be reikalo jo nepaleidžiat, net ir vakar buvo kortų skaitimas, kad jūs kažko nepaleidžiat. Vat paleiskite ir jūsų gyvenimą ateina imperatorius. Net ne tas karalius, o imperatorius. Tai kol jūs nepaleidžiate anos situacijos, jūsų gyvenimą negali ateiti nieko naujo. Nu, kodėl negali ateiti? Nu, kortus rodo, viskas užblokuota, nes jūs pati viską blokuojat. Kaip pati jaučiate? Nu, aš suprantu, kad jūs norite šeimos. Nu, visi nori, kad viskas būtų gerai. Visi nori gerų, gražių dalykų. Bet suprantat, kol realybės nepriimi, juk negali kito žmogaus priversti, ko jis nenori. Jūs norit, jis nenori. Taip, jisai. Jisai, jeigu jūs turite bendrą vaiką, tai jis pasiruošęs ten apmokėti, sumokėti ar alimentus, ar kažką, ar turtą dalintis. Viską, ir pas jį, jis žiūri labiau praktiškų dalykų ir pas jį gyvenime viskas yra gerai. Gerai, viltis ir baimės. Nu, pas jūs baimės yra, vat prisirišimas. Pagal velnio kortą yra nesveikas prisirišimas. Nei jūs kartu galit būti, nei jūs atskirai galit būti, nei jūs susišnekėti mokat, nei kažkas iš to išėjo, bet vis tiek apie jį galvojat. Nu, suprantat, paleiskit šitą situaciją ir kom viskas baigsis. Nu, kažkoks tai pauzė, turi būti pauzė. Nu, kom viskas baigsis, jis negrįš, matot. Nu, tai yra situacija, kai yra tuščias laikas. Nu, viskas. Santykiams yra viskas. Tai va, tai kas esat mergaitės toj kryžkeliai, nu, baikit, paleiskit. Nu, leiskit tam imperatoriui ateiti į jūsų gyvenimą. Pažiūrėsiu aš dar, kad nebaigti kortų skaitimą taip liūdnai. Kaip jums su tuo nauju imperatoriu, jeigu galų gale jūs iš tos kryžkelės sunkios išeisite? Nu, viskas tvarkuoji, toliau jis eina kaip patikimas vyriškis, kaip patikimas žmogus. O, jis įneš visišką perversmą į jūsų gyvenimą. Visišką, žinot, jūsų meilės istorijoje jisai ateis, kai griausmas iš giedro dangaus. Kai jūs paleisite seną istoriją, va, tai ateina naujas žmogus su griausmu meilės istorijoje. Jisai pat viską pakirs iš pamatų. Kaip jūs jausitės? Gerai, žiūrėkit, nauja meilė. Nauja meilės taurė jums bus siūloma. Dar kartą patvirtina kortos, kad tai bus nauja pažintis, nauja jūsų gyvenimo istorija. Ir to, ko jūs šiandien negalit paleisti ir atrodo, o, aš jį taip mylėjau, aš kito niekaip taip nemylėsiu, tik jis vienintelis, visai ne. Kai tik jūs va tą paleisite, jūsų gyvenimą ateis toks žmogus.
kur jūs dar kartą sakysite, o va šitas, tai jau tikrai dar 100 kartų stipriau įmyliu, suprantu ir va čia tikras žmogus, o ne tas, dėl kurio ką tik verkiau. Tai va tokia yra situacija, tokia yra jūsų kryžkelė, kas iš santykių niekaip neišsinarpliojate, jūs tik sau darote blogiau. Tai taip veikia jūsų, suprantat, prieraišumas, pagal velnio kortą, prieraišumas prie šito žmogaus ir nieko daugiau. Tai yra jūsų emocija. Ir tai su realybė, su jo pojūčiais neturi nieko bendro. Tai jūs tik su savim nesusitvarkote, su savo meilė, emocija, savo mintim neramiomu, savo verkimu dieną naktį, emocionavimu nesusitvarkote. Kai susitvarkysite, va, tas grandinės nematomas nutrauksite, tada viskas pajudės tik į gerą šviesią pusę. Tai va, baigdama, aš jūs apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.